Sveiki atvykę į mūsų naują video. Mano meną. Žiūrėsim, kokie žaislai. Sveiki atvykę į antrą dalį Box of 90s. Jeigu nematėt pirmos dalies, tai galite pažiūrėti ją kažkur tai čia. Jeigu kas nesupranta angliškai... A, čia. Gerai, kas nesupranta angliškai, Myra, tai va, sakau, šiandien mes atidarinėsim dėžę ir mes žiūrėsim ten daiktai iš 90-ųjų ir mes žiūrėsim, ar turėjome tokių daiktų, ar neturėjome, žinau. Sorry, Myra, žinau, kad tu senas, akmenukų ir pagaliukų nebus. Tai gerai, pirmas mūsų daiktas iš 90-ųjų. Gerai, pirmas daiktas iš 90-ųjų yra... O, turėjęs tokį daiktą, ar neturėjęs? Turėjau tokį... Aš pirmą kartą tokį daiktą pamačiau per kaziukų mūgę Nemenčinėje. Ir labai norėjau jį gauti. Ir dar nepardavinėjau, o galima buvo jį laimėti. Ir ten buvo tas ratukas, žinai, toks tipo, ir reikėjo sukti. Tai aš buvau priejęs, ta rodiklė buvo prie pat šito daikto. Aha. Ir aš tok prie jo tiesiog taip... Padariau. Ir tau nieko nesakė? Nu, pasakė, nu įdomi čia, aišku. Tai, va, nežinau, nu tu tikrai, kad neturėjęs tokią. Nu, ne, kiek man ten buvo, gal 12-14, gal ir turėjau. Nu, tai nežinau, ką čia daugiau pasakyt. Galvojau, kad užsakiau Yu-Gi-Oh, tas kortas, bet pasirodo tiesiog knygelį užsakiau. Kortam tipo? Reikėjo, jo, kortam. Tai reikėjo antrą bandymą. Jų... Pala, čia Pokemon. Ai, nu gerai, ne, turi jų kartu. Tai jūgijo, ar ne? Jau kvėpė. Video. Jūgijo, tai norėjau tom kortum žaisti, bet kai kompiuterinis, nu, tipo žaidimas vat buvo, tai aš visą norėjau, kad... Boring! Antras dalykas. O, cool! A, čia tas! Bam! A few moments later. Nu tai gerai, nu labai smagu pamatyti šitą Tetrisą, truputėlį pamaigint, bet kažkaip labai greitai atsibosta man, nežinau. Sekantis mūsų dalykas yra kubikas Rubikas. Pala, prikolą nori? Žiūrėk, įdėmiai, žiūrėk. Aha, vienas, ane? Kubikas Rubikas, ane? Na. Vienas kubikas Rubikas, žiūrėk. Pala, ne taip padarėjau. Žiūrėk, hop, ava! Tai nežinau, skaitykim, kad čia 90-ieji, ne? Nori fokusą, žiūrėk. Jo, nu. Tai nieko nepasikeitė. A, tipo... Sudėjo! Senoviški Beyblade'ai. O ne rusai išrado? Beyblade! Kas nematė mūsų Beyblade'ų video? Tai čia gali... Pažiūrėkit kažkur čia. Va, 1, 2, 3. Kažkai ne taip. Man atrodo, arenas nėra. 1, 2, 3. Aš laimėjau viską. Tai gerai, pristojau jums patį populiariausią žaidimą iš mokyklos laikų. Tamagotchi. Kažkodėl tai aš neturėjau tokio dalyko. Ir aš nesuprasdavau, kaip jį žaisti reikia. Mūsų laikais mokyklos, tai tokie dalykai buvo šiaip populiarus. Taimus. Vardą pasirinkti. Šitas tai yra pats nuobodžiausias žaidimas. Man Yu-Gi-Oh papkutė ir tai buvo linksmėsnė. Jūs būtinai pakomentuokit, kokius dalykus jūs turėjot, kokių neturėjot, kokių galbūt norėjot turėt, bet negalėjot. Turim kažkokį tokį dalyką, bet aš nesuprantu, kas čia yra. Čia kiaušinis kažkas. Ne, čia kitam video iš jūsų. Turim tokį žaidimą, šitą tai tikrai visi esat žaidę. A, tai čia. Nu, bent vieną užkabinsi. Ooooo! Čiagi PSP. PSP. Čia... Prema, sunku įsivaizduoti, kad anksčiau šitie dalykai mums buvo įdomus, ne? Dabar vaikui duosi tokia, tai sakys, nu, kad durmas. Gerai, baig tu žaisti. Nu. Paskutinis dalykas. Ačiū. Nežinau, kas. Ai, fuck, aš nejaučiu kojas.
Kiek jinai kainavo? Daug. Gal 10 litų, ne? Kažkas ten tokio, jo. Jo, labai brangiai kainavo, mes ne visi galėjom tokį nusipirkti. Jo, aš pamenu, mes pirkdavom ir tiesiog va taip darydavom ir viskas. Tai va. Primes, kokie mes vaikystėj buvom, kad va. Va toks dalykas atnešdavo tiek laimės. Tiek laimės atnešdavo. Taikysi? Pada. Mikrofoną. Ir po koją. Au, au. Šis pamiršai, kad... Šis pamiršai. Gerai, tai va toks trumpas video išėjo. Tai jeigu jums patiko, būtinai palaginkit. Prašykit, kokia serija buvo geresnė, ar su Mira, ar pirma dalis su Silvia. Pala, su Silvia ten daiktai buvo geresnė. Ir sutiksime jo kitą savaitę. Ciao!